Chebrytė, šiam važiavau jo žodžiarių sodus nuo Jonavos, apie 60 km, ne, kažkur tai daugiau, gal 70 km, Anykščių rajone. Važiavau į sodus, vienu žodžiu, važiavau pirkti obolių. Ir iš tikrųjų nuo Ukmergės iki Anykščių. Nu pakraupau, kelias, tai yra katastrofiškos būsenos, katastrofiškos. Ir žinant tai, kad Lietuva Europos Sąjunga yra skolinga 60 milijardų eurų, žinant tai, kad mes turim visas gamybos šakas, asfaltui ties, daryt ties, ten malt, karočia, ką nori daryt, viską. Bet tas kelias nuo sovietų laikų tik tai lopijamas. Tai jūs įsivaizduokit jo kokybę. Visi, kas važinėti iš Anykščių į Ukmergę, puikiai žinot, puikiai suvokėt, apie ką aš kalbu. Tai yra katastrofa, tai yra parodymas mūsų visos valdžios, mūsų visos šalies, visos valdžios išsigimėlių šito klano veiksmus, kaip jie išplovė, kaip jie sunaikino šaibas. Pažiūrėkit, tas gandonas, kuris pavogė 40 milijonų, ne? Jisai ką, vienas vogė? Ten jų gauja buvo, visa gauja, visa arangažuota, kostiumuota, visi tokie, mes neteisti, mes geručiai. Jie gandonai visi pavogė tuos 40 lemų. Kur dabar tas išsigimėlis, kuris pavogė tuos 40 lemų? Teisingai, laisvėje. O Antanas, kuris dirbo, normaliai suko visą savo versliuką, viską, bach. Karočia, priskaičiavo, primatalavo, nesumokėjo mokesčių, už nesumokėtus mokesčius, prašau, sėdė kalėjime beveik 3 metus, normaliai. Tai va, įsivaizduojat, kokio išsigimimo valstybėje mes gyvenam. Ir aš nesistebiu, kad mano klientai, ten 70-80% mano klientų, tai yra visi iš užsienio grįžtantys lietuviai. Nes Lietuvoje gyvenantys ubagai neturi pinigų, totaliai neturi pinigų. Žmonės paskandinti paskolose, kujuose, visokiose nesąmonėse, taip toliau. Tai yra, karočiai, žiauru. Tai yra žiauru. Ir tauta, nu nežinau, jūs sakykit, kad nu ką nori, bet mums reikalingas persikrojimas. Mūsų tautai reikalingas persikrojimas. Aš nežinau, kas karas, maras, nežinau kas, bet turim persikraut. Nu jūs įsivaizduokit valdininkų armiją, kurią sudaro 50 tūkstančių bedarbių išsigimėlių, kurie giminės klanai tiesiog, va pas mūsų Jonavoj rožininkų partija visa. 90% savivaldybėje dirbančių yra visi rožininkai. Mes už Mindaugą Sinkevičių, o Mindaugas Sinkevičius kas? Vagys, melagis, žiūrkė, galų gale. Nu, aš neturiu žodžių, tai vat ir įsivaizduokit, tokią žiūrkę palaiko visa Jonavos savivaldybė. Mes už Mindaugą Maikės plėšo, aš ten badžiau įeiti, net Maikės plėšo, kad mes Mindaugėlį saugosim, o kad Mindaugas vagys išsigimėlis, pabarabanu visiems, viskas gerai. Tai toks tokį palaiko. Tai va, draugai, reikalingas persikrojimas. Ir tas persikrojimas, nebijau aš to žodžio pasakyti, galbūt netgi karas, bet koks čia karas, ta pati Rusija užėjus, galbūt išvalytų mūsų šitą šašlovyną visą, aš nežinau. Aš nelinkiu, aišku, aš nenoriu nieko, man viskas gerai, man patinka Lietuva, man patinka čia gyvent, bet sakau, bet daugeliu žmonių tai yra katastrofa, jūs negyvenat, jūs egzistuojat. Ir sakau, va tas vakelės nuo Ukmergės iki Anykščių, tai tai rodo, kad mūsų stipriai tiesiog apipisinėja valdžia. Belia kaip. Ir dar grežia per visus galus mokesčiai, dvigubi mokesčiai, PVM'as, nuo atlyginimo, nuo visko. Beveik daugiau negu pusę savo algos legaliai dirbantys žmonės atiduoda mokesčiam. Pagalvokit, tautiečiai, pagalvokit, ar tie rinkimai, už ką balsuoti ir kaip balsuoti. Dėl prezidento, aš nežinau, už ką balsuoti. Man Vaitkus yra irgi tvarius, karočia, medikas, kuris ką agituoja už skiepus, o aš pats 15 metų dirbu prieš skiepus ir jisai, nu man jisai kažkoks, nežinau, ligotas yra, aš nežinau. Nu kiti visi irgi tokie patys, nu nežinau, nėra kandidatų. Buvo Antanas, buvo Kandratas, teisingai, vat toks žmogus iš tautos, turi kandidatų tapti žmogus iš tautos, kuris praėjęs visą šitą mėšlą, kuris pats gyvenęs tuose pamazguose, kuris visą žino šitą šiukšlyną, kaip čia kas yra, suprantat? Va tokį vadą, kada mes turėsim, tada mes gyvensim, va taip gyvensim. O dabar kol kas, aš manau, ateinantis prezidento rinkimai, tai šašlavinas vėl tas pats ir, nu gal kažkokie pokyčiai bus, dagu būna tas Vaitkus, gal aš nežinau, ne, bet jokiais būdais nevegėlė, jokiais būdais nekiti tenai, nežinau, nu, tiesiog nebežinau, jūs spręskit patys spręskit pagal save. Visiems gero, kaip sakau, savaitgalio pabaigimo, laikykitės,
Ir jokių skiepų, atsimenat mano temą, jokių skiepų, draugai, neskiepykit savęs ir savo vaikų. Dabar tiek gaunu žinučių apie suluošintus vaikus, patikėkite, tai yra žiaurų, galiu atspausdinti įmestum, jeigu norit. Tai va, sėkmės visiems.